Čia va man komanda. O tai pasakykit, kaip sudaroma ta komanda ir kiek turi būti narių komanda? Kaip sudaroma, 3 turi būti, o sudaroma paprastai tiesiog gerai žinom, kad mokam, sugebam bendradarbiauti kartu ir dėl to ir sugalvom. Kuom jums įdomios tas varžybos? Praleisti laisvalaikį ir pažinti Kupiškį labiau, bet ne vietiniai. Iš Zarasų. Jo, iš Zarasų, kiti šiek tiek. O jūs iš Zarasų atvažiavot kvietimu, ar tiesiog čia skelbimą pamatėt? Pusbrolis man Feisbuke buvo pasidalinta kažkaip. O pasakykit, koks principas, ar jūs turit labai greit atvažiuoti, jūs galbūt pažįsite eismo taisykles? Gudriai, turim negreit. Gudriai. Taip, čia nėra greit labai didelis svarbus, labiau gal įsiaiškinti, kur yra tam tikras punktas, kurio ieškai ir tiesiog nuvykti. Ir čia tiesiog gal daugiau orientacinis dalykas, ne greičio. Ko tikitės iš varžybų? Nieko, gerai praleisti laiką. Nuotikiu. Ar esat jau dalyvavę? Aš tai ne. Aš esu. Ar tikrai važiuosit tik tai panos? Jo. O pirmą kartą dalyvaujat? Jo. Taip. Kupiškis ir Priemiščiai. Ten į Noriūnų Šepetą nereikia važiuoti jau per toli. Taip toli negalvokit. Orientacinis susideda iš 2 dalių. Galutinį tašką sužinosite, kai įvykdysite pirmą etapą. O pirmą etapą, kur jums reikia nuvykti, sužinosite vykdydami užduotį. Reiškia, jums reikia išspręsti kryžiažodį ir išspręsti sudoku. Kaip pagrindinis organizatorius čia, pati galva, visa medija, visus suburt žmonės organizuoti. Ir aišku, Vilmantas tai jau pagrindė buvo duota užduočių visi klausimai. Visa, kaip čia, ta teorinė dalis. Teorinė dalis, mes, aišku, matėme. Užduotis rengti, taisyti viską čia ir žiūrėti, kad būtų apvaikščiat aplink tą vietą. Rezultatus skaičiavau, viską irgi. Šiaip labai puikiai, manau, kad pamatuotas tas sunkumas, taip nei per lengva, nei per sunku. Jeigu žinai gerai. Taip labai gerai, kad yra įskirtos grupės, skirtingai nėra, kad vienas kiti pasakų važiuoja. Ar miestą gerai pažįstate? Aš tu Zanė iš 3 nuotraukų kaimų nepadarė. O jūs iš kur? Mes Kupiškėnai, bet aš ne miesto gatvės tikrai nežinau. Pirmosios varžybos buvo 2009 metais. Vasarą, man atrodo. Čia buvo mano pusbrolis Andrius Jasinavičius. Ir sugalvojęs, kad jis kažkur kitur dalyvavo, kitame mieste. Ir atvažiavo čia, sako, gal nori čia kažką padaryti. Mes pirmas varžybos buvo, gal tik 6 ekipažai surinko, bet tik tais prie marių tiesiog susitikom, draugai. Ir taip pirmas padarėm, patiko, po to buvo antros, tada daugiau. 3 ar 4 jau buvo gal net 19 ekipažų. Trečią vietą iškilmingai taip sveikiname, 72 taškus surinkus ir per 2 valandas viską spėja padaryti Volvytės komanda. Sveikiname antrą vietą Škotus. Absoliučios nugalėtojos tiek taškais, tiek laiku. Stebuklingai mūsų Čarlio angelai. Šiandien buvo 15 ekipažų. Sekėsi, manau, neblogai, nes iš 15-12 atvyko, ne? Iki galo. Ir tikrai daugmaž viską rado, ten gal keli objektai buvo sudėtingesni šiek tiek, tai irgi vieni rado tuos, kiti ne.
Ar nustebino, kad laimėjo merginos? Niekiek. Mane nustebino, nes pirmą kartą dalyvavo, nes čia būna jau Tai gal kiekvienas... dėl to, kad pirmą kartą dalyvavo, ne to, kad merginos. Ne, bet šiaip, nes čia yra žmonės, kurie jau kiekvienas varžybas jau dalyvauja, kiekvienose jau, kai kurie būdavo jau dėl prizinių vietų tik kovoja. O dabar... Bet aišku, šiais metais tos rūtis gal šiek tiek kitokios. Taip. Aš anksčiau nerašiau tai. Greit orientavomės, mąstėm, ką darom, suskaitėm. Ir dirbam kaip komanda, svarbiausia kartu. Viską nesimėtėm, padarom vieną, greit einam prie kito. Nes nebuvo taip, kad visiškai nieko nežinom, visai kažkuri kažką žinodom. Pasidalinom važiuoti. Tiesiog buvom tikra komanda. Orientavomės.